Jau beveik dešimtmetį pirmojo asmens šaudyklės Half-Life 2 gerbėjai tikisi išgirsti naujienų apie tęsinį. Deja, viltis iki šiol buvo bevaisės. Tačiau Liepos 9-ąją minios finansuojamų žaidimų sistemoje Kickstarter netikėtai pasirodė Half-Life 3 žaidimo įrašas, kuriame žmonių buvo prašoma saukoti 1500 JAV dolerių. Kad ir kaip džiaugsmingai tai suskambėtų, nespėjus pilnai išplisti šiai žiniai, įrašas buvo pašalintas iš sistemos. Kristoferis Džeimsas Butleris, šio įrašo autorius, aprašyme teigė, jog jis turi 6 žmonių komandą, kurie sukurti žaidimą gali savo lėšomis, o renkama suma būtų buvusi skirta programinės įrangos atnaujinimams. Taip pat jis teigė, jog dirbo EA Games ir Valve kompanijose per pastaruosius 10 metų, jog išvengtų autorinių teisių pažeidimų jis būtų pakeitęs pavadinimą, o publikai išleisti pirmąją alfa versiją žadėjo kitų metų balandžio mėnesį. Bet kuriuo atveju, jeigu tai būtų tiesa ir įrašas nebūtų buvęs ištrintas, ar paremtumėte kūrėjus? Visgi tai yra nepriklausoma grupelė programuotojų, kurie tikriausiai nesukurtų tokio žaidimo, koks būtų iš Valve pusės. Jau praėjo beveik 5 metai po Windows 7 išleidimo. Kaip ir su visomis Microsoft operacinėmis sistemomis, pirmieji 5 metai būna pilnai prižiūrimi kūrėjų, kurie visuomet pasiūlo įvairiausių atnaujinimų. Jog operacinė sistema veiktų stabiliau, būtų saugesnė bei patogesnė. Tačiau 2015 sausio 13 šis 5 metų terminas pasibaigs, kas reiškia, jog nuo to laiko dar kitus 5 metus Microsoft prižada kurti atnaujinimus susijusius su saugumu, tačiau jokių papildymų nebebus išleista, kurie pagerintų Windows 7 stabilumą. Microsoft partneriai kompiuterius su jau įdiegta Windows 7 Home Basic, Home Premium ir Ultimate versijomis nustos pardavinėti šių metų spalio 31-ąją, tačiau dar nėra žinoma dėl Windows 7 Professional, kuri galbūt prekyboje išliks kiek ilgiau. Visgi ši situacija bus ganėtinai palangi Windows 8 sistemai, kurios populiarumas turėtų šiek tiek išaugti. EA Games paskelbė antrąjį Titanfall žemėlapių papildymą pavadinimu Frontiers Edge, kuris žaidėjus nukels į naujas vietoves, įskaitant kasyklas paplūdimį bei kitur. Jeigu jau esate įsigiję Season Pass, tuomet šį papildymą gausite iškart po išleidimo, perkant atskirai jo kaina sieks 10 dolerių. Pasak EA Games, šis papildymas kovas nukels į tolimiausius visatos kampelius. Razer paskutiniuoju metu tikrai nerimsta. Šį kartą kompanija paskelbė, jog jų kūriama išmaniosios apyrankės Razer Nabu beta testą užsiregistravo virš 250 tūkstančių žmonių, tačiau iš šios skaičiaus tik 500 laimingųjų gaus galimybę jį išbandyti už simbolinę 1 dolerio kainą. Žinoma, kartu tai bus ir prakeiksmas žmonėms, nes tikriausiai nedaugelis skaitė programos taisyklės prieš registruodamėsi, nes tie 500 laimingųjų privalės vykdyti įvairiausius testus ir rašyti detalizuotas išvadas kompanijai. Jog būtų surasta kiek įmanoma daugiau bugų prieš produktą išleidžiant į prekybą. Bet kuriuo atveju kompanija labai džiaugiasi tokiu žmonių susidomėjimu ir tikisi visų laimingųjų bendradarbiavimo. Panašu, jog Samsung katino dienos baigėsi. Korėjiečių kompanija jau įspėjo savo investuotojus, jog antrajame metų ketvirtyje kompanijos pelnas smuko 25%. Žinoma, tai nėra tragiška situacija, nes Samsung pajamos per tą patį ketvirtį vis dar sudaro virš 7 milijardų JAV dolerių. Dėl šios situacijos kompanija kaltina prastus Samsung Galaxy S5, bei taip pat pastaruoju metu ganėtinai vangius planšečių pardavimus. Dabar galime visi savo pasiploti už puikų darbą, nes kitas jų telefonas bus sukurtas labiau apgalvojus praeityje padarytas klaidas. Microsoft paskelbė, jog jų inovacinis ir ryškiai patobulintas judesių fiksavimo sensorius Kinect 2.0 pasirodęs kartu su Xbox One, jau Liepos 15-ąją bus prieinamas ir asmeninių kompiuterių savininkams. Tačiau kaina šiek tiek aukštoka, kuris siekia 200 dolerių Amerikoje arba 159 svarus Didžiojoje Britanijoje. Na ir pabaigai turime labai neįtikėtiną naujieną. 6 pagrindinės technologijų gamintojos praėjusią antradienį paskelbė, jog dirbs kartu, kuriant naują belaidžią duomenų perdavimo technologiją, kuri būtų prieinama naudoti absoliučiai visose produktuose, kur tik to prireiktų. Atmel, Broadcom, Dell, Intel, Samsung, Wind River. Štai šios 6 kompanijos sudarė sąjungą pavadinimu Open Interconnect Consortium, arba trumpiau OIC. Šios sąjungos tikslas sukurti naują technologiją, kuri
kuri pakeistų dabar naudojamas Bluetooth ir Wi-Fi technologijas, bei būtų naudojama visur – kompiuteriuose, telefonuose, planšetėse ar buitinėje technikoje. O pagrindinė šios technologijos idėja yra visus pasaulyje naudojamus prietaisus sujungti į vieną bendrą tinklą, kuomet vartotojai telefonų ar kitų ateityje pasirodinsiančių prietaisų pagalba galėtų valdyti visus namuose esančius prietaisus per atstumą.